Esu sveikos gyvensenos dienoraštis įkūrėja Karolina. Pastaruoju metu mano puslapį sulaukia vis daugiau laikų. Iš to sprendžiant supratau, kad žmonės tikrai domisi sveikata, domisi sveika gyvensena, galbūt labiau sportu, sveika mityba, dietomis ir panašiai. Todėl aš sugalvojau, kad jūsų užduotus klausimus visai smagu būtų atsakyti žodžiu. Tai būtų mano pirmasis video blogas, kuriame šnekėjusiu apie organizmo valymą. Paprasčiausias organizmo valymo būdas ir galbūt pats pigiausias būtų organizmo valymas druska. Druska man irgi iš pradžių atrodė ir skambėjo tikrai labai nesveikai, nes sakoma, druskos vartoti patartina labai mažai arba iš vis nevartoti. Reikia vartoti druską tik natūraliai, jokiais būdais nepirkti, net paprastąją stalo druską. Druska turėtų būti Himalajų rožinė druska arba jūros druska. Aš pati esu vartojusi Himalajų, tai šiuo metu, jeigu jūs norėtumėte tai pabandyti, bandykite su Himalajų, nes nebandžiau jūros druskos, sakoma, kad neveikia taip pat, bet aš nenoriu sakyti to, ko aš nebandžiau. Taigi, Himalajų druskos paimti 2 arbatinius šaukštelius ir juos supilti į 0,5, nu, į pusę litro vandens. Karšto, į pusę litro karšto vandens. Ir turite vandenį sumaišyti su natūraliu iš parduotuvės pirktu geriamu vandeniu, kad jo temperatūra būtų, nežinau, ašaro šiltumo. Sakoma, ašaro šiltumo ar ašaro sūrumo. Ir tada reikia be perstojo visą tą masę sumaišyti su 2 šaukšteliais druskytės išgerti. Nežinau kaip kitiem, gal kitie yra šiek tiek jautresni skoniui, bet man tai nebuvo didelė problema. Tai labiau primena Vytauto arba Birutės mineralinį vandenį, kuris yra šiek tiek sūrus, bet tai aišku, šis mišinys bus labiau šiltas. Ir ką aš darau, kadangi to taip anksti ryte nesikeliu 5, atsikėliau tik tai išgerti to mišinio, aš nuėjau toliau miegoti. Patartina miegoti ant dešinio šono, atsigulot ant dešinio šono ir tiesiog miegat. Ir atsikelsit po atsikėlimo, aš keliuosi po dar poros valandų. Arba jeigu jūs nenorite eiti miegoti, tai jūs tiesiog galite vaikščioti ir pajausti valandos, 2 valandų tarpę, prispirs labai tualetą. Tikrųjų, šitas valymas yra labai sveika, nes visa druska, kurią jūs išgeriate, ji visai išeina kartu pasiemusi visas blogasias bakterijas, bet va, žinoma, po kiekvieno valymo patartina būtinai išgerti bent jau kefyro arba pasukų. Va, pasukos labai skanu ir labai gerai, nes jos turi gerų bakterijų, nes šie valymai išvaro kartu gerasias ir blogasias bakterijas. Besimaitindamas sveikai, vieną dieną per savaitę, kada jau tikrai norėjau pasiekti maksimalių rezultatų metant svorį, vieną kartą per savaitę aš tiesiog visą dieną gerdavau kefyrą. Laikantis kefyro dietos patartina geriau nevalgyti iš viso nieko visą dieną. Jeigu labai jaučiatės alkani, tiesiog daugiau gerkite skysčių. Gerkite vandens, gerkite žalią arbatą, kuri taip pat yra labai labai gerai metant svorį. Ir tiek būtų apie kefyro dietą. Ir trečiasis mano išbandytas organizmo valymas būtų arbata. Tai 14 dienų arbatos gėrimas tam tikros, kurią galite užsakyti būti.com puslapyje. Ir į arbatą įeina pakelis rytinės arbatos ir pakelis vakarinės arbatos. Tai būtų 14 dienų, reiktų gerti arbatą kiekvieną rytą ir kas antrą vakarą prieš miegą. Ir ją geriant patartina užsiimti sportu ir taip pat atsisakyti tam tikrų produktų, kuriuose yra toksinų, kurios būtent arbata ir bando išvalyti iš jūsų organizmo. Tai būtų pieno produktai, mėsa, na ir žinoma visos druskos vartojimas, cukraus vartojimas, čipsai, traškučiai, saldumynai, šokoladai ir panašiai. Tai jeigu norite geresnių rezultatų, patartina viso šito atsisakyti ir rezultatus pasieksite maksimalius. Tuo momentu aš numečiau 4 kg. Tai aš manau, kad netgi nesportuojant, jeigu labai tinginukai esat, vis tiek arbata padės. Taigi tiek šiandienai, tikiuosi padėjau, atsakiau klausimus ir jeigu dar jau turite, prašau, klauskite manęs, mano Facebook'o puslapyje Sveikos gyvensenos dienoraštis. Kitame savo bloge žadu šnekėti apie baltymus, jų naudą ir papasakoti galbūt daugiau apie baltymus, kuriuos aš naudoju, baltymų kokteilius, kokius baltymus deduosi maistą ir panašiai. Geros dienos, ačiū, kad žiūrėjote, iki.
valymą. Šaukštelius. Taigi organizmo. Taigi reikia... Žiūrų. Patartina geriau ne... Laikantis kefirą.